Duok savo tarnui išmintingą širdį, kad galėčiau teisti tavo tautą ir skirti gerą nuo blogio. Kas galėtų valdyti tokią didelę tautą. Išminties prašo, kad atskirti gerą ir ne bet kokios išminties, kad ten prasukti kažką galėčiau. Gerą nuo blogio atskirti. Kas pagal Dievą, kas ko Dievas nenori. Va šitam atskirti reikia. Dievui patiko, maladėts perspektyvus jaunuolis, sako Dievas. Viešpačiui patiko toks Saliamono prašymas. Dievas jam tarė, kadangi tu prašai išminties teisingai nuspręsti, o ne ilgo amžiaus savo, turtų savo ar priešų gyvybės. Saliamonas nuo to pradėjo. Saliamonas puikiai supranta, turėsi išminti, visą kitą čia bus tik tai pridėtinis efektas. Natūraliai iš tokio, bet svarbiausia išminti. Esmė turėti. Vairas viso ko yra išmintis, dieviška. O išmintis yra skirti gerą nuo blogio. Puikiai filosofija, ne? Ilsis Aristotelis su Platonu, rūko kabutį. Dievas tarė, kadangi prašai išminties teisingai nuspręsti, o ne ilgo amžiaus turtų savo ar savo priešų gyvybės, tai padariau pagal tavo prašymą. Aš daviau tau išmintingą ir sumanę širdį, kad panašaus į tave nebuvo iki tavęs ir po tavęs nebus tokio kaip tu. Taip pat sako Dievas, daviau tau, ko ir neprašai. Šaunu, kad pradėjai nuo šito, sako, bet visą kitą tau pridėsiu. Turtų, garbės ir nieks tau nepriks tarp karalių per visas savo dienas. Ir jei vaikščiosi mano keliais, laikydamasis mano nuostatų ir įsakymų, kaip tavo tėvas Dovydas, aš prailginsiu tavo dienas. Saliamonas pabudo ir suprato, kad tai buvo sapnas. Po to jis sugrįžo ir prieš viešpatį sandoskynę aukojo deginamąsias aukas bei padėkos aukas, iškėlė puotą visiems savo tarnams ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Taip kad matote, pas Dievą yra tokia tvarka, tokia paprasta, bet svarbiausia yra išmintis. Išmintis susirasti. Išmintis ir Dievo žodžio vykdymas. Dievo žodžio vykdymas. Pažiūrėkim, patarlių 4 skyrius. Aš dažnai cituoju šitą vietą. Nuo 6 eilutės iki 9. 4 skyrius patarlių knygos. Čiagi Saliamonas rašo, taip? Nuo 6 iki 9 eilutės. Neapleisk išminties. O kas yra išmintis? Geras klausimas. Kas yra išmintis? Geras. Dvasinis storas supratimas. Tai yra kabala. Yra išmintis. Kabala yra išmintis. Dvasinis storas supratimas. Gilus supratimas. Matot, kaip yra. Kabalos išminčiai lygina Torą, Tanachą su vandenynu. Ne kabalisto žiūrima. Matom, gražus, melsvas, žalsvas paviršius. Jūros dar kokią kleiką, tam plaukia, dar išlenda. Taip, gražu. Laivelis praplaukia, kažkur horizonte saulė nusileidžia, gražu viskas, taip pačios. Kabalistas žiūri tą jūrą ir mato, kas dugne yra. Kur laivas su turtu jis nuskendęs, kokia žuvis, kas kur dinus, kas ten Marijanų įdubas gelmėse dedasi, kas ten gyvena 11 km po vandeniu. Visą žiūri taip. Tai va čia Tora. Gali žiūrėti, matyti tik tai raibuliuojančias bangelės paviršium, čia kažkas nuėjo, kažką pasakė, ir tu gali pamatyti labai giliai. Tai va čia yra išmintis ta kabala. Sako, neapleisk išminties ir jį globos tave, mylėk ją ir saugos į tave. Dabar žiūrėkit, 7 eilutė. Svarbiausia yra išmintis. Už viską svarbiausia išmintis. Svarbiausia išmintis čia, šitas kabala. Įsigyk išmintį už visą savo turtą, įsigyk supratimą. Vertink ją. Ir jį išaukštins tave. Apglėbk ją ir jį suteiks tau garbę. Jį vainikuos tavo galvą malonę ir duos tau šlovės karūną. Labai aiškiai pasakyta. Žiūrėkit, 3 skyrius, 35 eilutė. Išmintingieji paveldė šlovę, kvailio pasižėjimas pasveiks gėdą. Štai kas yra dalykas. Išmintis. Svarbiausia yra išmintis. Nieko daugiau. Apie išmintį, štaip sako, patarlių 8 skyrius 34 eilutė. Palaimintas žmogus, išmintis sako, kuris klauso manęs ir kasdien budi prie mano vartų ir laukia prie mano durų. Kas randa mane, randa gyvenimą ir įsigis viešpaties palankumą. O kas nusideda prieš mane, tas kenkia pats savo. Kas manęs nekenčia, myli mirtį. Tai kokia paprasta situacija. Taigi,
tai yra kokia žydų materialinės gerovės paslaptis. Dešimtinės įstatymas, bet jis yra antrinis. Šiaip jis kyla iš supratimo, iš išminties, kuri buvo duota jiems. Kad viskas, kas ateina į mūsų gyvenimą ir į mūsų rankas, viskas absoliučiai nepriklauso nuo nieko kito, tik nuo vieno Dievo. Ir viskas, kas iš mūsų atimama, ne tik tai materialinis, bet koks dalykas, dvasinis, psichologinis, taip pat atima Dievą. Davimas ir atimimas yra Dievo funkcija. Yra. Štai kas yra. Jeigu tu su Dievu santykiai tavo nesuderinti per įstatymą, iš tavęs visada bus daug daugiau atimama negu duodama. Ir tai yra mokymo ugdymo priemonė, kad susimastytų žmogus. Kitaip, sako, mūla ar asilo nugarą rimbą, sako psalmės, ką darysi? Asilą reikia rimbų mokyti. Kaip tu asilą išaiškinsi? Kabalas jis nesupras. Tai va. Mokymo priemonė. Viskas tai ne. Jeigu santykiai su Dievu geri, tada gauni žymiai daugiau negu atimama. Ir tu supranti, iš tavęs paima, tu supranti, kad tai yra bandymas, tavo ugdymo priemonė, paskui atiduos viskas, bet žiūri, kaip tu reaguosi. Ar tu neišpsichuosi, vaikeli, matai, kokiam dar tu lygi. Nu ką, dar inkarnuokis, dar kentiek. Mokykis, auk, vesk. Antrus metus eisi kursą kartuoti. Toks dalykas. Ir tai yra labai išmintinga, nieko čia nepadarysi.